šiandien žiniuose. Daugiavaikis Kęstutis Pūkas siekia gauti valstybinę pensiją. Apsikrėtusiųjų koronavirusų daugėja, bet Lietuvoje kol kas ne vienas atvejis nepasitvirtino. Ministerija už beveik 500 000 eurų tikrins šimtų alitiškių sveikatą. Miškų urėdams nupirkti nauji automobiliai skirti miško gaisrams gesinti. Kauniečiai paukščius apgyvendins tarpukario modernizmo architektūros stiliaus inkiluose. Cepelinų diena vaišės senjorams. Kauno Dariaus ir Girėno stadioną stačiusiems darbininkams iš Turkijos juos pasamdžius įmonė nemokėjo algų, nesumokėjo už viršvalandžius ir darbo švenčių dienomis. Ir nuslėpė traumas, nustatė patikrinimą atlikusi valstybinė darbo inspekcija. Už šios pažeidimus įmonė atsipirks labai pigiai, jai skirta 150 eurų bauda. Inspekcija informavo darbininkus, kad dėl neišmokėtų algų jie gali kreiptis į darbo ginčių komisiją. Buvęs Seimo narys Kęstutis Pūkas kaip 10 vaikų tėvas siekia gauti valstybinę pensiją. Su tokiu prašymu kreipėsi į Kauno savivaldybę. Savivaldybė prašymą atmetė remdamasi jo teistumu. Tuomet Pūkas kreipėsi į teismą. Apeliacinis teismas 2019 birželį Pūką pripažino kaltu dėl seksualinio priekabiavimo prie vienos merginos dirbusios jo padėjėje. Bet išteisino dėl priekabiavimo prie likusių trijų, kurios siekė įsidarbinti. Buvusiam Seimo nariui skirta 1 500 eurų bauda. Šiuo metu byla nagrinėjama Lietuvos aukščiausiajame teisme. Iki teisminis tyrimas dėl seksualinio priekabiavimo pradėtas 2017 kovą. 2018 sausį prieš pat balsavimą dėl jo mandato panaikinimo Pūkas iš Seimo atsistatydino. Sovietmečiu jis buvo nuteistas už veiką, kuri nepriklausomybės laikais buvo dekriminalizuota spekuliacija. Antrojo laipsnio valstybinė pensija yra 116 eurų. Jis skiriama už išaugintus ir gerai išauklėtus 5 vaikus. Lietuvoje iš 3 tirtų koronaviruso mėginių visi 3 yra neigiami, informuoja Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamentas. Tyrimas patvirtino, kad Kauno klinikinėje ligoninėje praėjusią savaitę izoliuotas pacientas šiuo virusu neužsikrėtęs. Ligoninė pranešė, kad vyras jaučiasi gerai, jokių ligos simptomų nėra. Nuo koronaviruso jau mirė daugiau kaip 360 žmonių, taigi buvo viršytas mirusiųjų prieš 20 metus įvykusios SARS krizės skaičius. Bendras patvirtintų užsikrėtimo atvejų skaičius artėja prie 15 000. Kinijos centrinis bankas paskelbė dėl koronaviruso protrūkio į ekonomiką įliesantis 173 milijardus dolerių. Manoma, kad naujojo mirtino viruso protrūkis pakiršio šalies ūkio plėtrą. Užsikrėtimo naujojų koronaviruso atvejų užfiksuoti 24 šalyse. Be to, Filipinuose buvo patvirtintas pirmasis mirties nuo koronaviruso atvejis už Kinijos ribų. Sveikatos apsaugos ministerija dėl gaisro Alytaus padangų perdirbimo gamykloje ekologistika už beveik 400 000 eurų tikrins vietos žmonių sveikatą. Per 2 metus ketinama patikrinti 100 ugniagesių ir 100 Alytaus miesto ir rajono gyventojų, kurie buvo atsidūrę po dūmų šleifu. Tyrimų rezultatai bus palyginti su kitų žmonių, kurie nebuvo patekę į rizikos zonas sveikata. Tam bus pasitelkti mokslininkai, jau sudaryta darbo grupė, kurie jau gavo leidimus tyrimams bei sudarė priemonių planą ir grafiką. Vyriausybė iš viso praėjusią savaitę gaisro padariniams skiria daugiau kaip 1 100 000 eurų iš valstybės rezervo. Valstybinių miškų urėdija įsigijo 23 naujus padidinto pravažumo automobilius skirtus miško gaisrams gesinti. Šitose mašinose sumontuoti moduliai, kurie veža apie 300 litrų vandens ir atvykus į gaisrą su šituo kiekiu vandens galima užgesinti apie 20 arų, tai yra 2000 kvadratų plotą. Šie automobiliai bus paskirstyti regioniniams padaliniams visoje Lietuvoje. Jų kaina su visais mokesčiais 71 000 eurų. Iki šiol šalies urėdai turėjo 61 miško gaisrams gesinti skirtą automobilį, 20 cisternų ir 15 nedidelių vandens talpų. Pirmasis vasario sekmadienis – kalendorinė cepelinų diena. Ta proga anoniminis tinklaraštininkas Riebus Katinas jau 3 metus iš eilės kvietė pasidalyti gerumu, organizavo akciją Pavaišink senjorus cepelinais. Noriai akcijoje dalyvavę senjorai buvo labai patenkinti. Labai nuostabu, nuostabu. Svarbiausia, kad šitoksai restoranas ir sugalvojau mumis palepinti, tai jau labai nuostabu. Ačiū, labai skanus buvo. Būtinai labai mėla pasisėdėti, išeiti žmonės. Labai skanus ir labai užtenka, pavalgim skaniai, kavutę išgėrim. Mes daugiausia namuose sėdėm, tai čia jau mums yra maža šventė ateiti, pasėdėti ir muzika va pagroja. Vis tiek vyresnio amžiaus žmonės, senjorai,
dažnai praleidžia laiką namuose daugiausia, tai čia yra proga išeiti, kaip sakant, į žmonės pasižiūrėti ir to pačiu dar gauna pabandyti ir pavalgyti. Tapom seniorais ir dabar džiaugiamės kiekvieną dieną suteikta mums ir naudojamės visomis progomis. Bendravimas. Pagrindinė turbūt akcijos tikslas yra juos išvilioti iš namų, kad jie pabendrautų tarpusavyje. Ir nebūtų užsidarę ir vieniši, nes jiems šito labai reikia. Laimė nėra gauti, laimė yra duoti, toks šios gražios akcijos organizatorių šūkis. Cepelinų dieną virti cepelinus ir vaišinti jais kaiminystėje gyvenančius senjorus buvo raginamos ne tik kavinės, bet ir visi gyventojai. Senjorams rengiama ir daugiau akcijų. Šią savaitę prasideda ir ypatingas renginių ciklas 60 plus kine. Tai išskirtiniai kino seansai, per kuriuos senjorai už simbolinį mokestį kviečiami ne tik pasižiūrėti kiną, bet ir pasižmonėti, pasivaišinti, pasiklausyti projektą palaikančių rektorių pranešimų gyvenimą praskaidrinančiomis temomis. Pirmasis toks renginys vyks jau poryt ryte kino teatre Cinnamon. Kauno jaunimo kūrybinių dirbtuvių centre atidaryta įdomi paroda. Joje eksponuojama 10 medinių inkilų, kuriuos sukurti Timotiejų Norvilą. Kaune labiau žinoma kaip Morfai įkvėpė Kauno tarpukario modernistinė architektūra. Šioje parodoje eksponuojami 10 tarpukario architektūros stiliaus inkilų. Jie yra pagaminti, įkvėpti būtent to laikotarpio stiliumi. Ir idėja paprasta – sujungti inkilus ir šitą architektūrinį stilių. Taip gimė šie inkilai. Visi inkilai yra tikri, perėjimui skirti paukščių nameliai, pagaminti pagal ornitologų rekomendacijas. Inkilus pagal Morfai autorinius brėžinius sumeistravo Lukas Pelegrimas. 10 tokių inkilų jau buvo įkelti į medžius. Šiaip visi kūriniai yra tokie gan detalių, pastatų detalių, tokie kaip rinkiniai, išskyrus štai šitą. Čia yra kaip centrinio pašto kopija, jisai vienintelis pastato, tokia grinai jau kopija. Va. 10 inkilų iš viso jau kabo dabar mieste, lygiai tokių pačių. Antra kopija kabo mieste, jau mes jos kabinome vasarą. Kauno tarpukario palikimas – daugiau kaip 6 tūkstančiai modernizmo dvase sukurtų pastatų išlikusių iki mūsų dienų. Už modernizmo architektūrą ir kultūrą 2015-aisiais Kaunui suteiktas Europos paveldo ženklas. Morfai yra žinomas kaip Sejiko karo muziejaus sodelyje, ilgiausio lietuviško žodžio ant apleisto Britanikos viešbučio pastato, freskos Dovidas ir kitų gatvės meno kūrinių autorius. Paroda vyks iki vasario 12. Vasario 4-ąją pietvakariniuose rajonuose negausiai snigs, kris šlapdriba, vietomis plikledis, vėjas nurims, oro temperatūra naktį nuo 3 laipsnių šalčio iki 1 šilumos, rytoj dieną bus nuo 0 iki 3 laipsnių šilumos.